Ką mes? Plausim galvą, na, kad tikrai jau visi... We have. All we have is... Muil. Good quality muil. And, of course, the rankšlost. Ir pakasyti, kad čia blėsi ką vandėt! Į dušą negaliu į močių, blėsi, jis sako, bet pradažai į nulą. Į nulį galvą įsiklau. Apaugau, žartą esu nuo. Тут нахуй карта, сука. Mes sudrėkinam dabar galvą. Ir kad plaukai būtų stipresni. Kad blogai stipresnė būtų, mes kiaušinį vieną dar pratėdam blogų su kiaušiniu, na, žiūrėkite. The kiaušin. Nesimano ten, jis jau absorbavo jį.
kad sakau, nėra čia sunku, blėt, nėra čia sunku, bet tai, blėt, gal jau rytoj mums neleis plaut galvos, va, čia Lietuvoje, aš nežinau, kaip čia bus. O barakūdos, aš sakau, barakūdos valyti, na, ho, eik į dirb, blėt, užspysot jau, blėt. Pačių, blėt, už kapėjiką, blėt, čia lengviausias kelias, tai, blėt, mylėkit, na, mylėkit, blėt, gerbkit, na. Durnelės į bamas. Tarp kitko, ieškau kas Vilniaus mieste prižiūrėtų mano būsimą šukuoseną, na, nes tikrai jau plaukų yra, jau plaukų yra, na. Tikrai, blėts, na, ho, tikrai, blėts, na, ho, tikrai, blėts, na.